สุนัขเยอรมันเชปเปิร์ด Vokiečių aviganis Vokiečių aviganis สัตว์ Gyvūnas Gyvūnas จงอยปาก Snapas Snapasตัวบีเวอร์ Bebras Bebras กัด Įkandimas Įkandimas หมูป่า Šernas Šernasกรง Narvas Narvas ลูกวัว Veršelis Veršelis แมว Katė Katėลูกไก่ Viščiukas Viščiukas ไก่ Višta Višta กวาง Elnis Elnisสุนัขชัวชัวโลมาเดลฟินัสเดลฟินัสเป็ดอันติสอันติสVokiečių aviganis Vokiečių aviganis Gyvūnas Gyvūnas Snapas SnapasBebras Bebras Įkandimas Įkandimas Šernas ShernasNarvas Narvas Veršelis Veršelis Katė Katė Viščiukas Viščiukas Višta Višta Elnis Elnis Šuo Šuo Delfinas Delfinas Antis Antis
Thank you.